atrodytų tokia patyrusi komanda, nemažai veteranoje, bet tai jėgų parako nepritrūko vis dar viso turnyro metu? Žinot, aišku, sunku. Sunku, bet stengiamės, norime laimėti, tai tas atsiperka. Tas noras. Kas svarbiausia bus finalo rungtynėse? Oi, dabar sunku pasakyti, po varžybų, aišku, su jais žaidėme, aišku, fiziškai stipri komanda, aišku, daugiau ir jaunimo. Tai aišku, reikia mums pirmiausia apsiginti, neleisti jiems užbėgti ant greito polimo ir atsikovoti kamuolius ir šaltų protų žaisti. Pats turėjote rungtyniauti ir tame 3-3 turnyre, bet taip ir neišbėgote. Kas jo, nebuvo galimybės. Tiesiog nebuvo galimybės išbėgti. Ruošiausi šiam turnyrui. 5-5 vis dar daugiau ruošėtės. Jo, kažkaip man daugiau tas limpa. Kaip praleidot visą karantiną, sportavot individualiai ar... Jo, daugiau individualiai, tokios salės gal buvo biškai tiek salėj 3-3 kiek ruošiamės, bet ten tų daug treniruočių salėj irgi, nes kaip ir galvom, kad lauke buvom irgi, tai treniravomės, bet taip, individualiai daugiau lauke. Simas geriausia! Simas čempionas! Eurovizija, į finalą Eurovizijos. Dar vienas tai rimtas tada klausimas. Pabaigai, praėjo sezonas Ispanijoje, ar yra jau kažkokių minčių galbų dėl kitų metų? Kol kas laukiu, tai sunku pasakyti. Ar Lietuvoje norėtųsi, ar vis dėlto užsienyje kažkas? Norėtųsi, aišku, namuose, bet jau žiūrėsim, kaip bus iš tikrųjų, nežinau.